Sveiki, čia tavo laida Duok žaibą. Dabar mes apklausime būsimų dviratininkų. Sveikas. Ar tu važiuoji? Taip. Kodėl? Nes noriu saugoti mūsų žemę. Kiek laiko? Maždaug apie metus, du. Ar skatini kitus važiuoti? Taip. Ar buvai ekotaškė? Buvau, neįkartą. Ar važiuoti tai yra naudinga? Taip. Aš jau žinti ir buvau. Tai buvo laida Duok žaibą.